Visi tai draugai. Aulina. Vakaras. Tiesiog sveiki, draugai. Čia yra, kaip sakant, Aivaras, ne? Yra Aivaro epizodas, Aivaro diena. Aivaro vlogai, nesvarbu, kaip mes vadinsime, prasideda. Man, jau ketvirtadienis, taip savaitė, tai bėga, kai nežinau kas. Tai yra labai gerai. Jau yra po 7, 6, 13, gal kažkur 14 jau. Ir vienas dalykas yra tas, kad pamiršau, kiek spėjau uždėti vlogą keltis. Todėl reikia dabar uždėti keltis, arba... Ačiū Dievui. Pagalvojau, kad visiškai nesu eksportinau video. Gerai, esu eksportintas, dabar paimsiu, uždėsiu YouTube'e keltis ir visi. Tai draugai, iš tikrųjų, diena tokia... Ir kitokio dienos yra taip iškilievai, bet tikėkime snelis, nes kai lyja, tai būna jie būna labai gerai, todėl tikėkime snelis. Bet taip, tikiuosi visi dienai yra nuostabi draugai, ir einasi pabiški taip normaliai, užtikrintai ir nėra tų, kaip sakant, tų sunkumų. O jų yra, tai pabandykite juos įveikti, kaip sakant, nu, negavote apie juos tiesiog ir tiek. Visgi jums yra penktadienis, jei žiūrite penktadienį, arba kokia kita diena, bet vis tiek. Nuveikite kažką, padaryti tai, kad jūsų diena būtų laiminga ir užskaityta, kad eitumėt mėgoti laimingi. Vėl draugai, pradėkime savo dieną ir būkit motyvuoti per bent jau šį epizodą ir nusiteikite gyventi žymiai laimingiau, bent jau nuo šios akimirkos iki tol, kol eisite mėgoti. Tokia šiandien užduotis jūsų. Taip, Aivaras, iš kur jau einam iš mokyklos, namo. Ir dabar yra jau be 15:04. Ir Aivaras tik dabar eina iš mokyklos po 8 pamokų. Todėl, kad ne tik, kad va po 8 pamokų, ta prasme, nes dar biški likau po 8 pamokų pakalbėti su mokyti ir panašiai, dėl visokių filmų kūrimų ir panašiai, sakant, kontrolę susiderinti viską, todėl, sakant, tas judam. Dėl tai, kad yra laiptis pabiškė, tas šitokio, nes vis tiek yra planuose jau kurti nu, tokias filmus ir panašiai, idėjas, prasme, mokinamės tu vis toliau tų visų dalykų ir panašiai, todėl neblogai. O taip, draugai, iš tikrųjų, oras, kai matai, toks, aha, nes palijo ką tik, tai gerai, kad kai nu dabar nelyja, tai yra biški pliusas. O taip, varau dabar namo ir stiksime namė, nes kažkaip lievas garsas ir pašaliniai garsai trukdo iš tikrųjų normaliai kalbėti. Taip, iš tikrųjų, apa, mes jau namėjom, nes, kaip sakant, čia iš karto žymiai geresnis garsas, aišku, ta akustika tokia yra tokia, toks aidas, toks buf. Aivaras jau namėjom, nesvarbu visiškai, kaip mes atrodome, svarbu, mes judame į priekį ir gyvename, ne, nes taip iš tikrųjų pakuokime logiškai. Šiandien buvo 8 pamokas, bet, kaip sakant, vertėjo atidėti tas 8 pamokas, nes kaip ir sakiau, kad mes, kaip sakant, priartėjome prie savo tikslų biškių, kodėl tai yra labai gerai. Dabar žiūriu iš šonus, nes matau, kad lietas lyja. Diena tokia buvo kaip ir ilga, palyginus ilga. Rytoj jūs laukia trumpesnis gal. Nes. Rytoj 6 pamokas, nu, matrosiu 6. Šiandien to diplomo negavau, kaip ir sakiau, kad gausiu tikriausiai, nu, bet ir sakiau, kad galiu negauti. Taip, rytoj turėtume gauti, nes rytoj kūno kultūra bus, tai rytoj gal gausime. Rytoj nesportavau, žinoma, šiandien, nu, kaip nesportuosi. Viskas yra gerai. Judame toliau, namų darbų yra normaliai. Vien programavimas tenai yra namų darbų, laukia ką veikti, nes vis tiek mes esame neprogramuoti, mes esame filmų kūrėjai, tai biškiai sunku persiadaptuoti vadinamai į
vėl programavimą, ne filmų kūrimą, kai visą vasarą vien filmų kūrimą su kompu, ta prasme. Todėl tas yra dalykas. Bet taip, šiandien užmačiau vieną klausimą. Tai yra, nu, jums, kaip žiūrite vakar. Tai kad klausia, kaip aš susidomėjau wrestlingu. Ta prasme, kaip aš susidomėjau wrestlingu. Wrestlingu aš susidomėjau dar vaikystėje, iš tikrųjų, taip. Tikrai. Jaunais laikais, tas senai laikais, pas ne, iš tikrųjų, nu, tai dar prilyto, ne. Ne, tas dalykas yra, kad tikrai dar senais wrestlingo laikais, iš tikrųjų, kai buvo žymiai, jeigu toks wrestlingas, biškai kitaip, ta prasme, viskas, ką darydavo. Tai buvo, ką žinau, iš tikrųjų, kokie 2004, gal. Tada, kai, ar 2003, kai aš pirmą kartą pamačiau tą visą wrestlingą. Tikriausiai, jo, tokio laiko kažkur apie tą laiką, tai, nu, tą kartą, kai pamačiau, kažkaip, jis man patiko. Iš pradžių, kaip ir kiekvienas mažiukas, galvojame, kad wrestlingas buvo tikras, ten visi rimtai daužosi ir panašiai, ten tiesiog užsivedęs būdavai. Ir paskui tiesiog su laiku išsiaiškinau, kad tai nėra tikra, bet, nu, ta prasme, nėra tikra. Nu, wrestlingas yra wrestlingas ir negalima sakyti, kad tai nėra tikra. Ta prasme, niekas nesako, kad tai yra tikros kovos. Ta prasme, wrestlingas yra pramogavas ne žmonėms. Ta prasme, kad nu žmonės tai pamėgtų, tiesiog patiktų jam, kaip sakant, įsijaustų tą dalyką, nes tai susideda iš vaidybos. Iš imtinių judesių, ta prasme, netikrų imtinių judesių, tikrai ne, nes kiekvienas wrestleris, nu, ta prasme, pro wrestleris, kuris entertainina vadinamai šitą, nu, WWE, nu, panašiai, kad jūs pagrindai suprastumėt, nes jis kyla daug kompanijų, ta, na, roh, panašiai, ten žiūrėjau daugiau, tai šita, tas dalykas yra, kad jie tikrame wrestlinge, tam, nu, kur olimpinės, ten vyksta, tas imtinės vadinamas į lietuviškį šortus, tai jie nieko nepadaryti, nes, ta prasme, visiškai skirtingas pagrindas, bet, tai yra ne wrestlingas, yra pro wrestlingas vadinamai, tai yra skirtingas dalykas ir kai tu supranti, tai iš tikrųjų visai nieko būna, nes tas dalykas tiesiog, kai sužinai pabiškį viską, tai metam bėgant, taip jis pasimokai, taip aš metai, žinoma, ten buvo tokio momentu, kai ten, pavyzdžiui, kažkaip nustoja žiūrėti kažkokiu metų tarpe, tai biškį nustoja, pas kaip kiek laiko vėl, tai teisinga gimtinės, nu, ta prasme, anksčiau ir kažkas gimtinės, nu, per BTV žiūrėdavo, tai opa, vėl jis teisingai jos yra. Iš pradžių atrodė, o paskui tik tai taip rutuliuojas ir mes esame čia. Nes tas dalykas yra toks, kad, nu, tiesiog, man kai mažiukai dar buvo tas dalykas, tiesiog, kad tas nustabus toks dalykas, kai ten kavoja daužusi viską. Atrodo taip gerai. Žinoma, kai sužinai, kad tipo, kad ten, nu, tie smūgiai nėra, kad ten visiškai kad išjungt žmogų, to prasme, tai biškai kitaip pasikeičia mažos mens, nu, mąstymas visas apie tą dalyką, bet kai tiesiog tokių amžių, pavyzdžiui, kaip aš jau kažkas tokio, kad jaunesni darbiškai jau gali tai suvokti, kad tai yra pro wrestlingas. Kad tai ir turi būti taip, tai tiesiog būna gera, nes pavyzdžiui, tu žiūri, kaip jie tą istoriją pertikė, tiesiog būna nuostabu matyti, kaip jie taip profesionaliai tikrai dirba su mikrofonu prie žmonės viską daryti, jie kalba aiškinama, ir nebūna, taip sakant, klaidų, žinoma, kartais būna, bet tai yra normalu, nes, nu, toks yra darbas, ta prasme, ir tu nedarys klaidų, tai čia bus tikrai keisti, iš tikrųjų, nes, nu, jau turiu, nežinau, kokį būti profas, taip padarys tų klaidų, bet tiek tas dalykas yra, kad tos istorijos gerai pertikimas, taip. Šio laikinės, pavyzdžiui, žiūrint į WWE, tą pagrindinį didžiausią brandą vadinamai, tai jame šio laikinės istorijas yra tokias biškai kaip kokios vietas tikrai geras, nu, tikrai nieks nieko nesako, bet nu, ta prasme, uždrausta daug veiksmų, uždrausta daug visokių desių visko ir kažkaip jau nu, biškai tiek į modernumą ten nuėjo ir ne taip. Nes, pavyzdžiui, kai buvo anksčiau, tai istorijas būdavo tiesiog tobulos to edited era vadinama, ten būdavo nesveikos istorijos, tiesiog tobulą būdo žinoma. Dabartinis wrestlingas yra žiauriai geras. Tikrai negali sakyti, tikrai žmonės žiauriai gerai wrestlina, tiesiog malonu žiūrėti, kaip padaro tos veiksmus, figiensas jausmas toks būna, kad žiauriai gerai. Bet tos istorijos būna kartais tiesiog, kad biški, tai biški durnai. Bet kol kas viskas yra normaliai. Žinoma, yra daug tokių kampanijų, pavyzdžiui, roh pradeda nuo kažko tenai, kaip sakant. Bet tas dalykas, kad susidomi tiesiog ir tiek. Ir tu jau turi tą gaislelę, kaip sakant, supranti dalyką, ar tu mėgujas, kaip sakant, kad tą dalyką daryti. Ir kai tu žiūri, tau būna gera, pavyzdžiui. Ir kai pats tai darai, ir padaryti tą gerą jausmą, padaryti tą gerą judesį, būna taip, tiesiog nuostabu būna, normalu. Ir taip, toks, kaip sakant, atsakymas į klausimą, nežinau, gal per ilgas, biškis įsitempimas, bet mūsų epizodai nebėra tokie labai labai ilgi, gal tikėkimės, bet gal šis epizodas bus biškis ilgesnis, bet tas dalykas yra toksai, kad biškis apie wrestlingą papasakojimą, jau žinoma, panašus buvo epizodas, bet paprašyti atsakiau. Iš tikrųjų, tikrai atsakysiu dažnai su jūsų klausimus, tai galite klausti į tokią rimtesnį klausimą, kad taip va, daugiau galima pakalbėti, tikrai laisvai galima atsakyti, jei neužtenka, nu, sakykime, į komentarus, tai labai tingi rašyti ilgai visą žinutę.
yra kita padėka, kurią aš gavau. Iš filmų kūrimo, ta prasme, ne, iš bėgimo, ne, čia kita padėka. Ja gavau, šiandien man padavė, nors aš čia yra 2015 metų, gaudžiu 4 dieną dalytas konkursas ir aš tik dabar ją gavau, tai skirtumas yra neblogas. Dabar žinoma, eisiu jau programuoti, nes reikia, to net reikia, tada kad reikės biškio pop. Dar va čia yra vadinama kadruotė. Ta prasme, kai kurį filmus laiką reikia su kadruočiu, todėl tai yra taip. Taip, iš tikrųjų, draugai, mūsų tokia diena taip visar baigėsi, nes grįžau namo po 4:15 ir dabar jau yra 8 valandos beveik, tai kartais, kai skiri daugiau laiko kitam dalykui, nes, sakykime, mokslams, vlogai biškti, kai skiri daugiau laiko vlogams, mokslai tai taip, todėl, kai rasiu tą bendrą vadinimą, tą vidurkį, kad laikytis būtų taip ir nebūtų nei vienam taip, tada bus labai gerai. Bet kol kas dabar vis tiek bandai, kad ir tas būtų gerai, ir tas būtų gerai, tai vieną dieną galvojasi, kad tas gerai, tas blogai, bet taip, tai pabiešk. Dar reikia išmokti anglų žodžius. O kai išmoksime anglų žodžius, bus trauma. Na, anglų žodžius išmokti, ta prasme, raštu reikia išmokti parašyti, tai biški parašai, visą. Dar reikės nuėti pritraukimą padaryti, ta prasme, su tuo daiktu. Aišku, žiūrėjate. Jei norite, pavyzdžiui, tokių labiau motivacinių video ar kažko, tai iš tikrųjų galite nuėti į motivacinę epizodą, tai raštai ten tikrai bus, tiesiog taip norite, bet pagrindinės sakau, jei norite, kad mano balsas būtų, tai galite nuėti pažiūrėti senesnius epizodus, iš tikrųjų. Jei taip labai norite, tai galite net nuėti pažiūrėti pačius pirmus epizodus, kaip tenai anksčiau aš atrodžiau, kaip jaučiausi, nes palyginus dabar tai visiškai kitas gyvenimas. Ne, bet draugai, iš tikrųjų, ačiū, kad žiūrėjote. Susitiksime su kitu epizodu rytoj man yra penktadienis, tai gal bus biškį įdomesnė diena, kažką gal nuveiksime, nes jau kalbėjau su DWS kavotais, kad jau kažkokią dieną planuosimės, kad būtų treniruotis mūsų, tai pabiškį viskas juda, draugai, juda, tai yra gerai. Išlikit motyvuoti, laimingi, stiprus, siekit tą svajonį, nes tai yra svarbiausia. Mes, kaip sakant, artėjame pabiškį, bet taip ir reikia, nes jis kartais gali staigiai pakilti ir staigiai nukristi, todėl labai sunku staigiai pakilus įsilaikyti. Toliau mes bandome gal pabiškį, žinoma, staigiai būtų gerai, bet kas sunkiau, įdomiau, ne? Tai aišku, draugai, gerai. Ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj. Iki. Sėkto juonį, draugai. Ir prenumeruokite, nors ir norite prenumeruokite. Svarbu, būkite laimingi. Ja! Nenorėjau duoti, nes būtų iškaitis karas. Bet gyvenimas yra gražus, draugai.